Alvydai, puikios rungtynės tiek tau asmeniškai, tiek komandai nuo pat pirmųjų rungtynių minučių. Kas lėmė tokį nusiteikimą, kad jau nuo pirmojo kėlinio praktiškai uždarė šias rungtynės pirmajame kėlinyje? Ketvirtadienį skaudžiai pralaimėjom, buvo rimtas pokalbis po ketvirtadienio varžybų, tai nežinau, tiesiog žiauriai susikaupėm, parodėm koncentraciją ir laimėjom. Puikia atmosfera šiandieną čia Telšių sporto arenoje, galbūt nori kažką pasakyti savo komandos ir galiam. Labai ačiū visiems, kad atėjot, dėl jūsų žaidžiam, labai ačiū. Ir laukia lemiama sezono atkarpa, kokios mintys prieš ją, kokie tikslai? Nu, dabar reikia dar sužaisti paskutinės varžybas, pailsėti, pasikrauti baterijas ir kipti kovas. Linkiu sėkmės.